Labą dieną. Ir taip pat Higienos instituto atstovė Rūta Ustinavičienė. Sveiki. Labą dieną. Pone Borisienė, nuo jūsų pradėkime. Ar jūs iš savo praktikos pandemijos metu susidūrėte su tuo, kad štai pavyzdžiui per pandemiją žmonės rečiau ateidavo, kad ir profilaktiškai pasitikrinti širdies ir galimų sutrikimų, ar buvo jaučiamas tas pacientų besibaiminančių COVID-o sumažėjimas? Be jokios abejonės, COVID pandemija atnešė savas korekcijas į mūsų kasdieninį darbą ir pacientų požiūrį į savo sveikatą. Kai pandemija ir COVID-19 tampa prioritetu, aišku, visos kitos lygos atsitraukia, nes bijoma susirgti. Tai labai matosi, kai kalbam apie širdies ir kraujagyslių lygas. Šiandienai mes turim didžiulį kiekį pasunkėjusių mūsų kardiologinių pacientų. Ir tai greičiausiai yra ta pasekmė tų 1,5 metų, kur ta priežiūra vis tik buvo nepakankama ir tiek iš pacientų pusės, tiek iš mūsų galimybių, kadangi mes darėm viską, kad ta pandemija neišplistų ir tie, kurie kad susitvarkyti su ta pandemija. Tai dabar turim rezultatus. Ir tų pacientų, sunkių pacientų šiai dienai yra tikrai žymiai daugiau, negu mes jų turėjom prieš pandemiją. Ir jau tų profilaktinių pacientų, kurie buvo profilaktiniai prieš 1,5 metų, dabar jie tapo tikrai jau tokiais pacientais, kur reikia tikros medicininės pagalbos ir profilaktikos neužtenka. Bet dabar pats metas žengti į tą laikotarpį, kuris buvo iki pandemijos ir vis tik sugražinti viską, kas buvo iki tol. Ką patys žmonės sako, kodėl jie anksčiau nesikreipė? Baimė. Baimė susirgti, baimė atsigulti į ligoninę, baimė tapti našta artimiesiems. Tai turbūt pagrindinės priežastys, dėl ko žmonės vengia kreiptis į gydymo įstaigas. Pone Ustinavičienė, ar ta baimė atsispindi ir statistikoje, kalbant apie, pavyzdžiui, prieš pandeminės mirtis, tai kas buvo tuomet stebima ir tai, kas per pandemiją dabar? Deja, aš negaliu pasakyti, kaip atsispindi baimė ar nesispindi. Aš galiu tik pasakyti, kokie yra skaičiai. Ir iki pandemijos mes turėjome tokią situaciją, kad mirties priežasčių penketukas buvo kiek kitoks negu dabar. Tai yra kraujotakos sistemos lygos, jos visą laiką buvo pirmoje vietoje, tačiau antroje vietoje buvo mitybiniai navikai, trečioje vietoje išorinės mirties priežastis, ketvirtoje vietoje buvo virškinimo sistemos lygos ir penktoje kvėpavimo sistemos lygos. 2020 metais COVID-19 patenka į penktąją vietą, na, o praeitais metais, 21-11 mėnesio duomenimis, nes 12 mėnesių duomenis mes paskelbsime netrukus, tai turime tokią situaciją, kad COVID-19 yra trečioje vietoje pagal mirties priežasčių struktūroje. Taigi, pagrindinis iš tikrųjų tas vat, ir perteklius mirčių, nors ir bandoma vis kažkaip į kitas mirties priežastis dažniau akcentuotis, pagrindinės perteklius susidaro dėl COVID-19 mirčių. Padidėjimą, kiek kraujotakos sistemos lygų mes taip pat matome, jeigu lygintume prieš pandeminį laikotarpį su, sakykime, praeitų metų duomenimis, tai apie 4% padidėjimas kraujotakos sistemos lygų, mirčių nuo kraujotakos sistemos lygų. Tačiau visgi, kaip jau ir minėjau prieš tai, pagrindinė tas perteklius susidaro būtent dėl COVID-19 mirčių. Ar galima išskirti kažkaip amžiaus grupės, tai yra ar tam tikrų amžiaus grupių pokyčių, pavyzdžiui, kad jaunesni žmonės dažniau su mirties rizika didesnė susidūrė, ar galima išskirti čia kažkokių, ar būtent dėl amžiaus tendencijų kitokių nėra? Iš tikrųjų, amžiaus tendencijos išlieka gana panašios. Sakykime, jeigu vidurkis buvo amžiaus mirusių nuo kraujotakos sistemos lygų 79 metai, jis ir išliko 79 metai. Kiek keitėsi kitų lygų, sakykime, tai, na, pavyzdžiui, hipertenzinių lygų, jeigu vertintume, tai jeigu vidurkis iki pandeminių laikotarpių buvo 78 metai, tai, sakykime, pandeminių laikotarpių 80 metų. Bet, sakykime, bendrai paėmus, tas vidurkis jis net taip greitai keičiasi ir jisai ganėtinai panašus. Skirtumas yra plus minus 1-2 metų.
Pone Barisienė, dabar sugrįžkime prie tos situacijos, kuri yra. Jūs raginat, kad laikas būtų dabar susirūpinti sveikata, jeigu tai nebuvo padaryta anksčiau. Ar sudėtinga dabar būtų patekti pas kardiologus, jei žmogus, kad ir dabar pajunta kokius nors neigiamus simptomus? Ar ilgai reikia laukti eilėse dabar? Pas kardiologus visą laiką buvo eilės ir pas kardiologus specialisto konsultacijai visą laiką reikėjo laukti. Bet čia reikėtų atskirti dvi situacijas, netgi tris situacijas. Tai viena situacija tai yra profilaktika, antra situacija tai yra planinė kardiologo konsultacija, kur mes jau strateguojam ligos prognozę, gydymą ir ta situacija, kur jau reikia čia ir dabar pagalbos. Tai čia ir dabar tai šita pagalba yra tikrai prieinama ir visus skatinu nelaukti. Skausmas krūtinėje, dusulys, ritmo sutrikimai yra priėmimo kambariai, ligoninių priėmimo skyriai. Ten visada dirba budintis kardiologas, jis suteiks tą pagalbą ir Vilniaus universiteto ligoninės santaros klinikos per dieną pakonsultuoja 40-50 pacientų, kuriem reikia skubios kardiologo pagalbos, taip kad ta pagalba tikrai vyksta kasdien ir vyko ir pandemijos metu, čia nebuvo jokių išimčių kardiologiniai skubiai pagalbai, planinė pagalba yra grįžo į tuos skaičius, kur buvo iki pandemijos, bent jau mūsų įstaigoje, mes priimam tiek pat pacientų, kiek priimdavom iki pandemijos, aišku, pasiskirstėm, dirbam dviem pamainom, bet aš noriu atkreipti ir dar į tą profilaktinę kryptį, tai šita kryptis irgi turi būti nepamiršta ir čia reikia dirbti. Galbūt jinai ir labiausia buvo užleista pandemijos metu. Taip kad visus skatinu, kardiologinės problemos, tai ne šiai problemos, kurias gali baigtis labai blogai. Taip, ir minite profilaktinės patikros svarbą, tai dar šiek tiek čia ir padetalizuokim, kam būtent reiktų dažniausiai ir labiausiai reiktų, ypač dabar, jeigu buvo uždelsta anksčiau, būtent dabar pasitikrinti savo sveikatą profilaktiškai. Labai geras klausimas. Dar kartą pakartosiu tas, kas turbūt visiems jau seniai žinoma. Tai žmonėm, kurie turi viršsvorį, kurie yra nutukę, kurie serga cukriniu diabetu, turi padidintą kraujospūdį, tai yra tie rūko, tai yra tie kardiovaskulinės rizikos veiksniai, kurie skatina širdies ir kraujagyslių ligų progresavimą, vystimasi ir tas komplikacijas, kurių visi bijom infarktą, insultą, širdies nepakankamumą, aritmiją. Tai jeigu yra šie rizikos veiksniai, nepaminėjau dar vieno svarbiausių, tai padidintas cholesterolio kiekis, jeigu yra šitie rizikos veiksniai, jau pacientas turi būti vertinta jo širdies ir kraujagyslių sistema, vis paskirtas tinkamas gydymas ir gyvensenos režimas. Ačiū Jums abiem už atsakymus. Kalbėjome su Santaros klinikų gydytoja kardiologe Jūrate Barisienė ir taip pat Higienos instituto atstove Rūta Usinavičienė apie tai, kaip pandemija ir pandeminis laikotarpis apskritai pakeitė sveikatos paslaugų prieinamumą.